Ai, yra, yra, yra. Yra, yra, yra. Suodas visas, aš galvau. Ir ne vienas, manau. Reikia ieško ginklą greitai, kad išėjai turiu. Kas veikia? Aš gana. Du prie manęs. Evo, irgi ginklą turi. Mes gali. Dar gali. Bando kelt. Nugalė, nugalė, atsargiai. Kažkur laksu dar vienas, jo, jo, jo. Ant kelių. Matau, matau, matau. Kažkuris shotguną turėjo turėti čia. Papjovė mane. Aš jį papėjau. Čia taip buvo. Permečio dar galima. Šiaip geriau sušaudyti, bet... Nu, tik to. Čia dabar nepasisi kažkaip. Nelaiminga pirma pergal, viskas. Sugaidinam rekordą. Pirma pergalė, visi numeriai. Nelaiminga pirma pergalė. Looking.